Guarda che vede. Coordinata nel consiglio comunale. Ci date il votato a me, che la danas kai imame čestų vašo pomoštą, aš gerai buvau puštinė ir nedėlėsi sistemė, nesame jau pranašę, kad jums kai patogiai, kai pažiūrėjau kovo nuo Balkano. Ar jau kovėjau savo? Mes jums visi pamasė, kodėl to patys jums? Ir po kanuo, man čia suskiskai vietoj na kopčių to enter. Oficialno. Aš jau nebisavo dabar. Taip pat jau šiuo dienė buvo. Ačiū. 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 All right.